Pirmadienį Pabradės poligone lankėsi Vokietijos kancleris Olafas Šolcas. Kartu su Lietuvos vadovu Gitanu Nausėda politikai stebėjo Vokietijos ginkluotojų pajėgų pratybas Grand Quadriga, lietuviškai Didžioji Quadriga. Politikai aptarė Vokietijos brigados dislokavimą, apie ką Lietuvoje imta kalbėti dar po Rusijos invazijos į Ukrainą 2022 metų vasarį. Kaip praneša naujienų agentūra BNS, Berlynas brigadą Lietuvoje planuoja dislokuoti iki 2027 metų. Vokietija jau anksčiau yra sakiusi, kad perkelimo tempas priklausys nuo Lietuvos pasirengimo priimti karius ir jų šeimas, sukuriant reikalingas sąlygas. Lietuvos prezidentas į tai sureagavo teigdamas, kad mūsų strateginė saugumo aplinka reikalauja dar spartesnio tempo. Neturime prabangos gaišti ne vienos minutės, sakė Nausėda. Generolo Silvestro Žukausko poligone prezidentas pirmadienį pabrėžė, kad šis bendradarbiavimas su Vokietija saugumo srityje yra egzistencinės svarbos. Šalyje viešintis Vokietijos kancleris Šolcas teigia, kad šių pratybų metu Bundesveras demonstruoja savo pajėgumą, bei išskyrė, kad tai yra pačios didžiausios pratybos, kurios vyksta nuo šaltojo karo laikų. Didžioji kvadriga pratybų metu Pabradės ir Kazlų Rūdos poligonuose persidislokuoja daugiau kaip 3000 Vokietijos karių bei 200 vienetų karinės technikos, tarp jų ir tankai Leopard bei pėsininkų kovos mašinos Puma ir Boxer. Visa Lietuvoje dislokuojama brigada sudarys apie 5000 karių.